Čia dienos naujienos, laba diena. Šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė pasirašė 2012 metų valstybės biudžeto įstatymo projektą. Šalies vadovės teigimu, blogėjant ekonominiai situacijai Europoje, turime vykdyti atsakingą valstybės finansų politiką. Laikydamiesi griežtos finansinės disciplinos, užtikrinsime šalies stabilumą ir patikimumą tarptautinėse rinkose. Skaičiuojama, kad nacionalinis biudžetas kitąmet sudarys 20 milijardų 981 milijoną litų, o išlaidos 21 milijardą 700 milijonų litų, be Europos Sąjungos paramos. Na, o vakar šalies vadovė pasirašė įstatymą dėl 2012 metų sodros biudžeto. Jame įtvirtinama nuostata nuo kitų metų pradžios gražinti sumažintas senatvės ir neįgalumo pensijas į 2009 metų lygį. Banko Snoras, kuriam iškelta bankroto byla, bankroto administratorius Neilas Kuperis suderinę su Lietuvos banku atnaujino įmokų už paskolas priėmimą. Nuo trečiadienio banko klientai gali pradėti mokėti įmokas, kurios pagal paskolų mokėjimo grafikus turėjo būti pervestos nuo šių metų lapkričio 16 iki gruodžio 28 dienos. Administratoriaus teigimu iš klientų už pradelstą laikotarpį nebus reikalaujama sumokėti delspinigių ir įsipareigojimo mokesčių. Vilniaus, Klaipėdos ir Utenos gyventojai uždirba daugiausiai. Ta rodo naujausios statistiniai duomenys. Vilniuje vidutinis atlyginimas siekia 1578 litus, Klaipėdoje 1543 litus, Utenoje 1529 litus. Ketvirtoje vietoje pagal gaunamų atlyginimų dydį Jaunaviškiai. Toliau rikiuojasi Mažeikių, Kauno, Panevėžio, Šiaulių gyventojai. Gruodžio 28-ąją pasaulis švenčia Tarptautinę kino dieną. 1895-aisiais šią dieną Kapucinų bulvaro kavinėje pirmą kartą viešai parodyta brolių Liumjerų kino programa. Joje buvo galima išvysti 10 trumpų filmų, kurių žymiausias – traukinio atvykimas į stotį. Tuo metu 17 metrų ilgio juostos, kurių trukmė buvo 50 sekundžių, buvo sukamos ranka, o filmų vaizdai būdavo iliustruojami pianino arba saksofono muzika. Sporto naujienos. Lietuvos krepšinio gerbėjai išrinko geriausius 2011 metų krepšininkus. Šiemet geriausiais pripažinti Vilniaus Lietuvos ryto vidurio puolėjas Jonas Valančiūnas ir Kauno Viči Aisčių gynėja Rima Valentienė. Valančiūnas šiais metais tapo 19-mečių pasaulio čempionu, naudingiausių planetos pirmenybių žaidėjų ir pravėrė nacionalinės vyrų rinktinės duris. Be to, 2011-aisiais krepšininkas dalyvavo NBA naujokų biržoje ir penktuoju šaukimu buvo pakviestas į Toronto Raptors. Viči Aisčių gynėja Rima Valentienė šių metų Europos čempionate buvo ketvirta pagal rezultatyvumą. Na, o moterų Eurolygoje 33 metų snaiperė yra viena svarbiausių Viči Aisčių žaidėjų. Po dviejų iš eilės pergalių prieš Rusijos Klin klubą, Vilniaus Baltika trečiajame mače turėjo pripažinti rusų pranašumą. Vilniečiai patyrė 8 pralaimėjimą, varžovams nusileidė rezultatu 3-8. Pirmuosius du mačius savaitgalį svečiuose vilniečiai prieš svečius laimėjo 5-4 bei 8-2. Artimiausias rungtynės namuose Baltika žais sausio 11, 13 ir 14 dienomis su Odinsovo Ogi klubu iš Rusijos. Tiek naujienų šiandien. Ačiū už dėmesį ir iki rytojaus.